Labas vakaras, jūs žiūrite dviračio žinias. Viktoras Uspaskichas pareiškė, kad tikrai nebedalyvaus kituose Europos parlamento rinkimuose. Krepšininkas Donatas Motiejūnas atšventė gimtadienį. Diana Nausėdienė New York'e pademonstravo tris skirtingus įvaizdžius. Laimiai įvyko ir kai kas svarbaus, todėl šiandien laidoje matysit. Tėvynės sąjungos kandidatą prezidento rinkimams paskirs socialdemokratų partijos prezidiumas. Ruduo į Lietuvą netvyksta tik todėl, kad Ryanair nuėmė daug skrydžių į Vilnių ir Kauną, keliauja su persėdimu. Teisininkai įspėja, mokesčio lengvata gali tapti sunkinančią aplinkybę. Tėvynės sąjunga vis dar ieško žmogaus, kurį galėtų iškelti prezidento rinkimuose. Partiečiai dažniausiai įvardyja premjerę Ingridą Šimonytę, partijos pirmininką Gabrielių Landsbergį, socialinės apsaugos ir darbo ministrę Moniką Navickienę. Ne vienas iš jų dar nėra pasakęs, ar sutiktų tapti kandidatu. Labai gali būti, kad tai ir yra didžiausia intriga šiuose prezidento rinkimuose. Nebent. Austė, vėliau grįšiu šiandien namo. Nu, todėl, kad atsirado nenumatyto darbo. Reikia Lenkiją ir Ukrainą sutaikyti dėl grūdų, bet pirmą turiu nugalėti Kinijos drakoną. Nu, tai užtruksiu, pati supranti. Nu, nepyk, ate. Gabrielė, mums reikia pasikalbėti. Austėja? Ne Austėja. Gabrieliau, mums reikia pasikalbėti. Gabrieliau, taip elgtis negarbinga, nedora ir negražu. Palaukit, turėtumėt, norėčiau, kad būtumėt šiek tiek konkretesnė, nes opozicija apie visus mano darbus taip sako. Aš kalbu ne kaip opozicija, aš kalbu kaip Vilija Blinkevičiūtė. Tai yra negarbingas smūgis man kaip asmeniui, kaip žmogui, kaip moteriai ir kaip politikai. Tai kad aš jums nesmūgiau, su kažko supainioju. Bet nieko tokio, aš neįsižeidžiau, nes jau pripratęs, kad dėl visko kaltas Landsbergis. Geros dienos. Ne, Gabrieliau, geros dienos nebus. Aš kalbu apie Tėvynės sąjungos kandidatą prezidento rinkimuose. Tai kad mes dar neišsirinkom kandidatą. Oi, tik nereikia su manim žaisti tos demokratijos šventės. Puikiai žinome, ką jūs iškelsite. Giliai širdyje žinote ir jūs. Aš jau sakiau, kad esu per milimetrą nuo sprendimo. Ir į kurią pusę tas milimetras benueitų, mano sprendimas vis tiek yra ne. Niekas ir nesitiki, kad jūs kandidatuosite. Gal tik senelis, kuris vis dar svajoja, kad jo pavardė atsidurtų prie titulo Jo Ekscelencija. Aš žinau, kad aš nekandidatuosiu į prezidentus. Jūs žinot, kad aš nekandidatuosiu. Tai o ko iš čia mane užsipuolėt? Dėl Šimonytės? Jįgi sakė, kad kai reikės priimti sprendimą, jį įgarsins. Šimonytė dar neapsisprendė? Jeigu atvirai, tai jinai jau seniai apsisprendė nekandidatuot. Tik tai su Kubilium apie tai nekalbėjo. Na ir kas? Nu, vat ir tas, kad Kubilius sugeba perkalbėti ir įtikinti Ingridą daryti keisčiausius dalykus. Mes partijai juokaujam, kad Kubilis galėtų būti idealus telefoninis sukčius. Esu tikra, kad Šimonytė per daug protinga, kad leistųsi Kubiliaus įviliojama į tokią avantiūrą. Vėl. Tai kodėl jūs man priekaištaujat? Priekaištauju, kad Tėvynės sąjunga prezidento rinkimuose iškeltų Moniką Navickienę. Nu, tai čia jeigu partija taip nuspręs. Nu, jeigu partija taip nuspręs. O ką jie dar gali nuspręsti? Tai yra žema, bjauru ir atgrasu. O kas yra žema, bjauru ir atgrasu? Kopijavimas, plagijatas, mano įdirbio ir įvaizdžio panaudojimas konservatorių tikslais, konservatorių naudai. Jūsų įvaizdžio... Uai, tik nereikia apsimetinėti. Kas yra Monika Navickienė? Socialinės apsaugos ir darbo ministrė. O kuo aš buvau, kai susikroviau savo politinį kapitalą ir neblėstančią senjorų meilę? Socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Sakykime paprasčiau, ir aš ir Monika Navickienė esame pensijų ministrės. Konservatoriai iš Monikos Navickienės bando padaryti naują Viliją Blinkevičiūtę. Ką? Pensijų ministrė, tamsia plaukia, sužavinga šypsena. Konservatoriai nusprendė turėti mano kopiją, tik naujesnę. Gerbiama Vilija, nusiraminkit nieko panašaus. Aš ką tik išvardėjau panašumus. Garantuoju, kad per rinkimo kampaniją Monika Navickienė jums visus kritikuoti, nepasiūlydama jokio kito sprendimo, taip kaip darau aš. Tai mano stilius, mano patentas. Bet klausykit, tai nelogiška. Monika Navickienė negali būti jūsų kopija.
nes ji nėra socialdemokratė. Aš karjerą pradėjau ir tapau pensijų ministrė irgi nebūdama socialdemokratė. Klausykit, bet koks Monikos Navickienės panašumas į Viliją Blinkevičiūtę yra visiškas atsitiktinumas. Politikoje atsitiktinumų nebūna. Jūsų karjera įrodo, kad būna. Ką pasakėt? Nieko nesakiau, aš apie nieką patylėjau. Turiu pasiūlymą. Politikoje negali atsirasti nauja Vilija Blinkevičiūtė. Todėl, Gabrieliau, pažadu, kad socialdemokratai palaikys jūsų kandidatūrą į Europos komisarus. Jeigu pažadėsite prezidento rinkimuose nekelti Monikos Navickienės. Galit Kasčiūną, galit Anusauską, dėl manęs nors ir Grybauskaitę iškelkit. Tik ne ministrė Navickienė. Ne, ponė Vilija, mes tokių politinių turgų neusiminėjom. O mes tik to politikoje ir te usiminėjame. Aš esu ir turiu likti vienintelė pensijų ministrė. Ta, kurią myli senukai. Neatiduosiu savo įvaizdžių kažkokiai jaunai konservatoriai. Įspėju. Jeje, tarsi aš bijočiau kažkokiu tai įspėjimu. Alio? Taip, Austėja. Ką? Nu, bet tai Lenkija, nu, tai grūdai. Nu, tai aš tik... Gerai supratau. Gerai, nesikišiu Lenkijos ir Ukrainos ginčą. Iškart grįšiu namo, pažadu. Iškart pažadu grįšiu namo. Kur aš eisiu? Nu, Dariukas, aš suprantu, kad čia gal ne vieta ir ne laikas atvirauti, ten ir taip toliau viską, nu, bet aš nieko negaliu padaryti. Aš negaliu viso šito laikyti savį, suprantat? Tai kas nutiko pačiam? Nežinokit viskas. Nu, apabodo užteks, pakaks nebereikia. Čia jumis taip skirybą su ponė Sūrskienė repetuojat? Labai jokinga, oi labai šmaikštu. O, žiūrėkit, gerai važiuos, atsukit kamerą, vat pelė komikas, jaunasis komikas pelė, šmaikštūnas, jokautas, oi, išgama, venturtis. Na, jie nepatinka, na, ir jie nepatinka. Suprantu, kad daug dirbat, jaunas komikas esate. Žiūrėkit, tai gal jūs tada detalizuokit, kas jums čia nusibodo, nepatinka, nuo ko jūs čia jau taip baisiai pavargot? Aš jums paaiškinsiu, nuo ko aš taip baisiai pavargot, atsukit kamerą į mane. Užteks tų lengvatų, visur ant kiekvieno kampo, lengvatos šiandien, lengvatos ten, lengvatos šiandien nuolaidos, lengvatėlės. Aš sakau, užteks viso šito brūdo merkantilinio, paksiūt pulkiai šitai lengvabūdiškumo, sakau, griežtai ne. Užteks sukiot kamerą. A jums čia rimtai? Nu tai absoliutiškai rimtai. Sužinokit, kad paskutinių mano kantrybės lašų pripildžiusi mano šitą kantrybės stakaną, granioną, tapo Seimūno siūlymas. Kad, reiškia, dabar įvesti GPM lengvatą paskolų turintiems gyventojams. Aš lengvai šokiruotas, girdėdamas iš jūsų žmogaus, kuris perka išskirtinai tik tais maistą su nuolaida, tokią antilengvatinę poziciją. Tai jie, žinokite, rimtai esu nustebintas. Kaip čia taip nutiko? Nu, tai paprastai būtų. Nu, pažiūrėk, nu, kiek aš jau gyvenu šitoje ašarų pakalnį. Pakankamai ilgai. Ir kiek aš atsimenu valdžiukę šitą, vat, visą laiką siūlo da siūlo tas visokias lengvatas. Nu tai pakankamai aš skaitau jau su tom lengvatom su valdžiukės. Ką nori sakyti? Nu ir kas su tom negerai? Nu su tom negerai tas, kad kiek tų lengvatų bebūtų buvę, mano gyvenime, tai visą laiką turėjai pasijūsti, kad geriau gyveni. A niekada nepasijūsdavai geriau, kad gyveni po tų lengvatų. Čia tik tai tokia iliuzija šita, kad tu geriau, a nieko iš tikrųjų špyga toliau. Aš supranti, ką sakau. Nu, bet tai iš tikrųjų jums šitoj situacijoje pagelbėt galėtų tik terapeutas? Nu, jūs klystat, Pelė. Man padėtų, jeigu valdžiai siūlytų ne lengvatas, o sunkatas. Sunkatas? Taip, nu, čia mano toks prigalvotas terminas. Nu, akivaizdu, kad jūsų, bet jūs detalizuokit gal geriau šitą dalyką. Nu, tai sužinokit, kad tai yra čia toks tyčinis situacijos pabloginimas Lietuvos gyventojams. Pavyzdžiui, sunkata galėtų būti taikoma maisto produktams, kirpėjams, transportu, neišvengiamai pensininkams. O tada aš suprasčiau, kad čia, o tada, jo. Nu, į nuo to jums pasidarytų geriau. Ne, tai aišku, kad pasidarytų tik blogiau, bet tada su sekventualiai nuo to blogumo jausmą pasidarytų geriau. O tai aišku, prieš ką kovoti. Tai va, žmonės sukiltų, priverstų valdžiukę, panaikinti sunkatą. Ir tada aš pajusčiau tikrą, o ne apsimestinį palengvėjimą. Ir tada ant Lietuvos stotų laimingumas. Ir tada Lietuvoje mes pagaliau sukurtume tikrą gerovės valstybę. Nu va, kiek nedaug reikia žmogui iki pilnos laimės. Nu, tai būtent. O valdžiukė net ir tiek duoti negali. Savo tom transgenderių tam mokykloje vaikus jau mokina. Net nenoriu sakyti, ką daryti. Gerai, kad mes šito nemokėjom niekada. Man ten vienas dalykas įdomus buvo. A ne? Tokios. Papasakos. Plėvelę kaip pasigaminti. Po to papasakos. Gerai.
Meteorologai praneša apie rekordiškai šiltą rugsėjį, nors tam nereikia net meteorologų, kai trečią rugsėjo savaitę dar vaikštome trumpomis rankovėmis. Kodėl metų laikai nebesilaiko įprasto mėnesių pasidalinimo? Kada ruduo ateis, jeigu apskritai ateis? Gal šiemet po vasaros iškart šoksime į žiemą? Specialus reportažas metų laikai, kurį rengė žurnalistė Vivalda. Nuplėšėme jau 20 rugsėjo kalendoriaus lapelių. Jau 3 savaitės, kaip ruduo turėtų būti čia, bet vis dar mėgaujamės vasariškais nuostabiais orais. Vis dar šildome savo melanomą saulutės spinduliais, erziname šlapimtakius ežero vandeniu ir triname nuospaudas į basutę. Tai kadagi prasidės tas ruduo? Apie tai ir sužinosime iš pirmų lūpų, nes kalbiname patį dėdę rudenėlį. Na va, štai ir prasideda. Hei, sveiki, sveiki, sveiki. Sveiki, žinau, vėluojam, atsiprašom, iš karto, rudenėlis, gerai klausėt, atsakom. Tai kada prasidėsit? Jeigu tai trumpai, kada norėsiu, tada įprasidėsiu. Ką veikėt? Kur, ta prasme miške? Nu ką, ką aš? Einu, perėsiu va šitą mišką, tada Karšuvos gyrė, Punios šyla, Anykščių šilelį. Juk miškais ateina ruduo, ha? Tai va, ir einu. Kažkaip šiais metais užtrukot. Rugsėjus jau į antrą pusę, o jūsų vis dar nėra. Žiūrėkit, kalendorius netvarkarštis, o aš ne maršrutinis autobusas. Jeigu vėluoju, reiškia, yra priežastis. Kokia? Nenoriu. Nenorite ateiti? Nenoriu. Jūs čia man dabar sakot, ko neteinat, ko neteinat. Bet kai ateinu, o kas nors manim džiaugiasi? Nebent tie paukštininkystės ūkiai, kurie tada gali viščiukus suskaičiuoti. O visi kiti, tai... Džiaugiamės, džiaugiamės. Net ir Donelaitis rašė, kad būna rudens gerybės. Šiaip jis rašė rudenio gerybės. O čia ir yra problema. Supranti, kad rudenį mėgsta tik melancholijos padarai. Rašytojai, poetai. Jų greitai bus ir garsusis druskininkų poetinis ruduo. Žinau, jo. Reiks nueiti. Mėgstu, oi, mėgstu poeziją. Nu, pats turiu pasmiuką tokį naują. Galiu. Taip. Utiti. Karšta skundžiasi ruduo. Kas paduos fliplopus plavkės? Kas paduos? Tai va. Gal reiks paskaityti druskininkų renginį. Jis prasidės jau už savaitės. Oho, galiu nespėt. Bet dėdė rudenėlį, mes nepratę, kad rugsėjus būtų toks šiltas. Paprastai tokiu metu jau prasidėdavo bobų vasaro, o dabar dar tikroji nesibaigusi. Supraskite ir mane, gerai? Aš pervargęs esu. Aš pailsėtinu, aš dirbu po kelias pamainas. Kaip tai po kelias pamainas? Nu, va, ana rudenį. Taip, aš atėjau laiku, ne? Rugsėjo pirmą jau buvo tikras ruduo. Atbuvau savo pamainą iki gruodžio, o tada pasilikau ir per žiemą. Jūs prisiminkit, kokia buvo praėjusi žiema? Tikra žiema buvo vos kelias dienas, o šiaip oras buvo labiau toks rudiniškas, sakyčiau. Tai būtent, aš pavadavau žiemą. O dar pavasario, pavyzdžiui, pradžia. Jinai buvo labai panašiai rudenį. Labai. O tai kodėl jūs dirbote per žiemos pamainas? A jūs čia patys kalti žmonės? Tik žiema ateina, jūs visokias krosnės užkuriat, smirda rūpų smilti visur smalkiam. Žiema labai jautri kvapams yra. Arba va, išeinat ryte ir keikiatės, kad reikia sniegą nusikasti nuo to kelio ir automobilio. O žiema, mano draugė, kolegė, menininkė, ji taip kruopščiai, taip atsakingai sniegu viską bando papuošti. Ir žmonės neįvertina jos meninių pastangų. Ir dar per užgavinę šūkojat, kaip laukiniai visi. Žema, bėk iš kėvų. Labai įžeidžianti žodžiai. Ir jinai labai įmai širdį. Įsižeidusi žiema, na, žiema taip ir beveik ir nepasirodė, ar ne? Na tai va, būtent, kad ir dabar gali būti, kad man reikės būti iki balandžio. O jūs žmonės tokie esat, kad amžina vasara jums svajonė. Amžinasis pavasaris jums gerai, amžinasis įšalas okei. Bet amžinasis ruduo tai turbūt niekam nepatiktų. Net šitiems poetinio druskininkų ir rudens laureatams. Atsiprašau. Alio? Labas. O, labas vasara, ha? Kaip laikais? Ko tu šauki, tavo nerėk, nu? Baik rėkus, nu. Jergutėliu. Tai ateisiu, gi sakau, miškais einu ir ateisiu. Jo. Nu, palauk ir ateisiu. Viskas. Nu, ko tu skubini mane, jergutėliu? Kas to pasidarė? Gerai. Iki dedų ragelį. Atleiskit, kad nugirdau jūsų pokalbį. Vasarą skambino? Jo, ta pinda irgi nori dingti iš čia, matai greitai. Atostogų nori. Nu, visi nori iš čia dingti. Tik va, man, va, rudenėlį, tai tu jau pasilik. Va, čia jau pabūk Lietuvoj.
Na, ruduo kartais būna, tiksliau, jūs esat kartais labai labai gražus, medžius nudašo taip gražiai. Ačiū, ačiū. Nu, tapyba mano hobis, bet šiaip visų žmonių noriu atsiprašyti dėl vieno dalyko. Žiūrėkit, man tikrai patinka cukinijos. Nu, aš pats nežinau kodėl, nu, bet patinka. Štai kodėl kiekvieną rudenį tiek daug cukinijų aplink būna. Visi siūlo. Nu, jau mano silpnybė, tikrai labai atsiprašau. Nieko tokio, dėdė rudenėlį, gal mes jūsų daugiau ir nebetrukdysime. Eikite miškais, Lietuva jūsų tikrai labai laukia. Laukia, kol neateina. Kai ateinu, tada pradeda laukti, kol išeisiu. Bet aš jūs įspėju visus. Pabūsiu ilgai. Žiema vis dar sižeidus, kaip jūs su ją elgėtės. Man ten atrodo, į kažkokį streiką paskelbėjai nesirodys. Ir tada jos vietoje būsiu aš. O pavasaris tikrai anksčiau neateis. Taip, kad neskubinkit rudens, džiaukitės, kad neskubu. Iki greito. Iki. Tikiuosi, nuraminome išsigandusius dėl klimato kaitos. Nusiraminkite, ruduo tikrai ateis. Štai aš matau, jis jau eina. Sūrski dalinos informaciją. Jūs geriau dalintumėte ties honoraru, aš taip norėtumėt. Tai va, socialdemokratijos šitie patriarchai, veteranai Olekas ir Andriukaitis nusifilmavo kailinių žvėrelių augintojų filmukose. O, vienas vaidino audinę, kitas šitą, kaip jinai, kiaunę? Ne, nieko jie nevaidino. Jie tik kalbėjo, kad šito verslo nereikia draust, kad viskas ten gerai. Puikiai suprantu, gerbiamus Oleką ir Andriukaitį. Suprantat, Sūrski, jūs pats esat kailinis žvėrelis. Nejaučiat zoologinio solidarumo su vargšiam audiniam? Jaučiu. Ir kailinių žvėrelių fermams nepirkur nepritariu. Bet aš puikiai suprantu, kodėl jos taip žavi socialdemokratų aksakalus. Žavė, ne? Į narvus sugrūsti gražų žvėriukai, kakojantis vienas ant kito, nusigraužiantis... Išsiplauk burnę, kaip čia kalbi dabar, kaip per transliuotą šitą. Aš apie žvėrelių reikalus, jie nuo streso ten net dantis, nagus galūnės nusigraužia visas nuo streso. Taip. Uodegas ir letenas nusigraužia. Man čia šitų Helovino istorijų, prašyčiau. Nu, tai ką jūs ten gražaus tame versle žiūrit? Kailinius. Tai jūs norit pasakyt, kad Olekai ir Andriukaitį žavisi kailiniais? Ne, jie žavisi kailiais. Nu, jūs pagalvojit, koks yra didžiausias mūsų senųjų socialdemokratų gebėjimas? Nu, pagalvoj, visi galvoj. Išversti ką? Kailį, teisingai išversti kailį. Kažkada išvertė kailį iš komunistų tapo LDP-istais, po to išvertė kailį iš LDP-istų tapo socialdemokratais. Nu ir turbūt ateis laikas, kai sulauksim, kai išvers kailį ir taps kokiais nors modernios kairės kažkokiais vėl Olekais. Tai tas dalyvavimas kailinių žvėrelių augintojų filmukose, iš tikrųjų žinutė ne apie žvėrelius, o žinutė apie kailio vertimą? Būtent. Čia žinutė rinkėjams, kad nieko tokio prieš rinkimus išversti kailį. Nu, bet partiečiai sukritikavo Oleko ir Andriukaičio video veiklą tokią. Nu, nieko tokio. Nu, tai partiečiai irgi išvers kailį ir nesibars. Bet tai jaunieji socialdemokratai tai iš vis pasipiktina. Net negražių žodžių Olekų ir Andriukaičiui Facebook'e prirašinėjo. Jaunieji socialdemokratai dar net neapsiplunksnavė. Tai ką apie kailinis? Nusiman. Nieko. Paauks, subręs, susitupės ir supras, kad kailių vertimas yra karjeros pagrindas ir laidas lietuviškoj socialdemokratijai. Man tai atrodo, kad už savo žodžius Olekas su Andriukaičiu taip gausi kailį, kad patys išvers kailį ir taps tokie patys uoliausi žvėrelių teisių gynėjai. Nu, taip. Aš su jums pasakojęs, kad ankstyvo jaunystėje turėjau audringą romaną su audinė. O tai bent ir kaip ten baigėsi tas romanas? Laukiu, kad paklausiu šitą. Nu, dėja, jį pasirinko nemaniau karjerą. Išėjo dirbti į Nijolės kailių saloną. Sveiki, kviečiu kelias minutes skirti mūsų nuostabiai kalbai, kaip rašė vienas poetas, jei žodį savo vietoj, jis didžią galę turi. Tiesa, tas poetas buvo prancūzas, bet lietuviškai šie žodžiai skamba geriau. Tiesą sakant, viskas lietuviškai skamba geriau, išskyrus nešvankius anekdotus, kurie visada geriau skamba lenkiškai. Čia rubrika Žodžių žmonės, kurioje aš, kalbininkė,
onomatopėja Abdulke Alpšaitė atsakau į jūsų klausimus. O šiandien mums parašė anonimas iš nenurodytų miesto. Ponas anonimas teiraujasi. Jeigu parduotuvėje ant giros bambalio parašyta naminė gira, ar tai nėra melas? Puikus, puikus klausimas. Laimei turiu ne mažiau puikų atsakymą. Kalbos požiūriu, tai visiška apgavystė. Naminė gira turėtų būti tik tokia gira, kuri padaryta namuose. Parduotuvėje randamas gėrimas nebejoju yra padarytas fabrike. Ir dar labai didelis klausimas, ar jis iš viso galėtų būti vadinamas gira, o ne duonos limonadu, pavyzdžiui. Pats žodis naminis ar naminė rodo ne tik daiktų kilmę, bet ir ypatybę, kad tas dalykas paruoštas išskirtinėmis sąlygomis, naudojant atrinktus produktus, įdedant meilės ir dėl to geresnis, mielesnis ir be abejo skanesnis už nenaminius gaminius. Lygiai dėl tos pačios priežasties toks gyvūnas kaip naminė pelėda, ornitologiškai gal ir normalus, bet filologiškai absoliuti nesąmonė. Niekas tos pelėdos namie neaugina. Tai kaip ji naminė? Višta šita galėtų būti vadinama naminė. Čia jau ir kalbininkas nieko neprikiš. Juk neveltui egzistuoja toks personažas kaip naminukas. Tai geroji namų dvasia. Namų saugotojas, prižiūrėtojas ir globėjas. O štai naminukė pasirodo visai nėra naminukų sesė ir juolab žmūna. Naminukė yra namuose pagaminta degtinė. Net jeigu gamintas miške, kluone ar malkinėje, toks gėrimas vis tiek gali ir turi būti vadinamas naminuke. Tuo lietuvių kalba ir ypatinga. Tam šlykščiam gėrimui, kurio vartojimas kelia riziką žmogaus šeimos ir visuomenės geroviai, mes vis tiek taikome mažybinį žodelį naminukį. Jokia kita kalba taip švelniai nevadina tokių, atsiprašau, brudų visiško. Tad kaip tokios kalbos gali mylėti poetai, aš nežinau. Čia buvo žodžių žmonės. Iki kito karto. Ačiū tiems, kas žiūrėjot. Dar labiau ačiū tiems, kas ir kitam parodėt. Šiandien dviračio žinias baigiame, o rytoj jūsų laukia ne tik penktadienis, bet rudens lygiadienis. Nuo rytojus nakties trukmė tampa ilgesnė už dienos trukmę. Taip kad pasiruoškite didesnėms elektros sąnaudoms. O mes susitikime sekmadienį savaitėje su dviračio žiniomis, kur visomis prasmėmis apsišviesime. Iki.